Šaltesnėse varžybose tikrai nebėgau, treniruotę teko bėgti, tačiau kažkaip šitą iššūkį priėmiau, šilčiau apsirengi, žinai, kad pastangų tiek nereikia naudoti, neprisikvėpuoti ir tiesiog priėmė iššūkį, priėmė tas sąlygas ir labai smagu susitikti pirmajam tam etape. Tokiom sąlygom niekada nesu varžybose bėgęs, bet tikrai bėg nebuvo šalta, gal po bėgimo atvėsimą bėgant šalau biški, bet bėgant tikrai nebuvo šalta, tai jau dabar tokio šalčio tikrai nebebijosiu. Tokiom oro sąlygom ir tokio trasoje gal čia nesiekiau rekordų, bet tikrai pavyko pakankamai greitų tempų subėgti, tai kas parodo, kad forma tikrai nėra bloga, tai labai to džiaugiuosi. Kokie yra numatyti šių metų A startai, tavo tikslai ir startai šiais metais? Kaip ir kiekvienais metais planuoju dalyvauti bėgimo taurė, nes vyksta labai įvairių etapų, įvairios distancijos, tai yra mano favoritiniai gal etapai, kuriuose dar nesu nei kartą, nesu praleidęs, visą laiką dalyvauju. Tai dabar artimiausias startas tai Jonavoje. Tai labai greita trasa, labai gerai pasitikrinti prieš sezoną. Tai dalyvausiu Jonavoje, o toliau kaip visą laiką įprastai Alytuje, Elektrėnuose. Man pusmaratonis artimiausia tokia širdžiai distancija, tai aš visą laiką, kur pusmaratonis, stengiu sudalyvauti. Tai šiais metais pasiryžau, priėmiau savo iššūkį, kad norėčiau sudalyvauti beveik visose etapuose, žinoma, gali nepavykti visi etapai ir sudalyvauti tiesiog su grupė, su sporto bendruomenė, tiesiog visus Lietuvos miestus aplankyti, kokia yra turbūt bėgimo taurės idėja, kad aplankyti visus apibėgti. Tai toks didžiausias tikslas tikriausiai, kad sudalyvauti etapuose toks.